Sveikinimai su nedideliu jubiliejumi. Betsafe LKL krepšinis žaidžiamas jau 5 savaitės ir ta proga serviruojame šio kitokį desertą. Gražiausių pastarosios savaitės epizodų penketuką. Penktoji vieta. Neretai komandas atvykę legionieriai stengiasi juose užsikabinti. Kartais tiesioginė to žodžio prasme. Thompsonas atsipalaiduoja nuo Vaido Čepukaičio. Ketvirtoji vieta. Rytas nesėkmingai, bet bandė kabintis grandų mūšyje. Ir bent jau pradžia buvo ne tik gera, tačiau ir graži. Trečioji vieta. Atrodo, sunkiai galima buvo prognozuoti, kad Vinį Okuo šeštadienį taip sudrebins Kėdainius, bet kai kurie vietiniai sirgaliai tam, kad Okuo vardas arenoje skambės išties garsiai, buvo pasiruošę puikiai. Trečias lygoje, Neptūnas tik devintas. Bet aišku, kiekvienas rungtynės nauja istorija, dėjimas, pražanga. Šėlsta ir sirgaliai. Pasižiūrėti ir epizodo pakartojimą. Antroji vieta. Tą krepšį, kurį įdėjo pats Arnas Butkevičius, linkę saugoti ir kitiems arenos inventoriumi grubiai elgtis neleidžia. Blaževičiai, Košiūnas perdėjimas Rokui Jokubaitį ir Arnas Butkevičius pavarėja Rokui Jokubaitį. Na, jeigu intrigos rezultate jau nelabai yra, tai bent jau gražių krepšinių galime pasimėgauti. Pirmoji vieta. Nevėžis dar neseniai nelabai turėjo šeimininką, o čia matome gyvą įrodymą, kad šiais laikais vien baudos aikštelėje tų šeimininkų du. Mesti galėjo, Masiulis blogas sprendimas, stoga gauna.